crashing in the wall. Right now I need a miracle. Hurry up, I need a miracle. Yeah, strange eyes reaching out. I call your name but you're not around. I say your name but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. Don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down, don't let me down. Don't let me down, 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 down. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. No, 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 I need you, I need you, I need you, I need you now. Okay, we got it. Labas, labas, tu man labai matyta, bet prisistatyk. Su Ingrida Talikyta, vesternis pseudonimas mano yra IT. IT? Wow, tu jau senai jį turi? Prieš savaitę. Tai tu jau atėjai su mintimi Lietuvos balsą, kad jau formuosi save kaip apie solo artistą? Ja. Ar ne? Ja, taip, taip. Tai tavo mintis kokia? Čia gera platforma pradėti savo solinę karjerą? Oi, čia žiūri gera platforma pradėti bet ką, man atrodo. Wow. IT reiškia International Talent. Kas tau paskatino čia ateiti? Aš pati. Tu pati vienintelė niekam nesakėjai, kad čia ateini ir tiesiog... Realiai net nieko nekviečiau, nes galvoju, jeigu nesisuks, bus žiūri gėda. Mama mano yra kažkur. Nežinau, mama, kur esi? Labas, mamytė. Mama, labas, mamytė. Labas, mama. Na, labai malo. Eino, įsiteikinėt. Labą dieną. Įsiteikinėt, Monika. Kristinė, aš tai siūlau mamą pasisodinti savo kėdį, nes kaip tik mama filmuoja, o iš tos pusės, žinokit, vaizdas daug geresnis. Čia gražu. Ko jūs vardu? Žana? Jūs praradot balsą? Bet sako gerą ženklą. Bet jūs jaudinatės labai. Žana. Monika. Aš noriu tik paklausti mamos. Kas palaiko jūsų dukrą? Bet jūs palaikot. Kas dar? Draugai? Sūnus 3 metų. Plaukit. Žakas? Sūnus? Sūnus Žakas. O, wow. Tai tu jau mama? Jau. O, wow. Wow. Labai geras vardas. Aš noriu jūs labai pasveikinti ir aš įsivaizduoju, kaip tėvai didžiuojasi savo vaikais ir jūsų dukra jau pateko kitą etapą. Ir aš labai tikiuosi, kad jūs kažką apie Donatą Montvydą gražiai pakalbėjot prieš tai. Labai tikiuosi. O šiaip labai labai jūs sveikinu. Labai patinka tavo stilius ir tai yra, aš manau, svarbu artistui. Man labai patiko tavo tiesiog dainavimas ir ta laisvė ir muzikalumas. Aš jaučiau ir kažkokia jėga ėjo, o aš energijoje tikrai gerai gaudus. Ir aš labai labai noriu, kad tu būtų mano komandai. Va tiek ir noriu. Aš matau iš tavo kūno kalbos, kad tu vis dar bijai. Tu kažko bijai labai? Aš nebijau, tiesiog, žinot, adrenalinas išeina. O tu bijai ko nors eidama į šitą šau? Sakyk atvirai. Nesėkmės. Ok, aš esu labai labai bailiukė pati. Aš labai bijau vorų, bet aš esu paėmusi labai labai didelį vorą į ranką tik tam, kad perlipta baime. Aš labai bijau aukščio. Aš esu šokius su parašiutu iš lėktuvo. Ir viskas tik tam, kad pajaustum kažką naujo. Nes kai tu bijai, tu užsidarai nuo naujų galimybių. Ir aš labai noriu įkvėpti tau tos drąsos, įveikti baimės.
Aš irgi noriu išreikšti savo susižavėjimą tavimi, man patinka Pritarių stilius. Tai yra saviriška kaip ir muzika. Ir dėl to, kuomet mes pamatom scenoje žmonės su savo kažkokia va, saviriška drabužiuose, tai yra irgi jau stepsas į priekį. Man patinka, kaip tu dainuoji, man patinka, kaip tu frazuoji, man patinka tavo detalės, kurias tu pati iš savęs įpini į tą atlikimą. Aš galvoju, ką mes turim panašaus, mes abu turim vaikų. Aš esu šeštą sezoną ir aš žinau, kad tai suderinti yra be galo sudėtinga. Bet aš kaip niekas žinau, kaip šitą energiją šeimos ir vaikų įsileisti į muziką, į sceną. Nes tai yra pati didžiausia ir vertingiausia energija, jeigu tau šeima yra svarbi. Ir šitoj vietoj, kai show business sako, kad šeima ir show business nieko bendro negali turėti, show business yra, mano akimis, yra paviršutiniškas. Bet į muziką, kur ir kur tu dabar stovi, mes šeimą galime pinti ir tai suteikia tau papildomos energijos. Aš žinau, kaip tą padėti, žinau, kaip galima tave motyvuoti dar papildomai. Aš noriu tave savo komandai labai. Iš savo patirties kalbant, jau kur turiu drąsą, tai laviruoti tarp skirtingų muzikos stilių. Ir ką aš jaučiu, kad tu tikrai irgi tą turi. Ir dabar buvo pop daina, bet aš tave puikiausiai girdžiu džiazį, elektronikui, netgi gal kažkokiam opera. O, oh, wow. Tu dainuoji klasikinį? Aš pabaigus operinį dainavimą, taip. O, oh, wow. Geras, aš sakau. Labai prašau, nieko nepykti ant manęs, nes Donatai, aš pas tave einu. Rimtai! Labą, vaja komfortą. O, wow! Verta, yra dėl ko stengtis. O, oh, wow! Yra dėl ko stengtis. Sveikinu, Donatai. Sveikinu, Donatai. Mama, sveikinu. Tėtis sveikina mamą. Šaunuolė. O, oh, wow!